Šiauliečių šeimos gausiai rinkosi jau tradicinę kasmetinę Šiaulių vyskupijos šeimų šventę. Pilnutėlėje arenoje vykusią šventas mišes aukojo ne tik jo ekscelencija Šiaulių vyskupas, bet ir kiti vyskupai iš visos Lietuvos. Sekmadienį vyko tradicinė kasmetinė Šiaulių vyskupijos šeimų šventė, kuri vairių parapijų žmonės sukvietė į bendras visas šeimas apjungusias šventas mišes. Jie saukojo susivienyje vyskupai iš visos Lietuvos, o palaiminimą davė pagrindinis šventės organizatorius, jo ekscelencija Šiaulių vyskupas Eugenijus Bartulis. Kiekvieną kartą man šeimų šventė yra didžiausias džiaugsmas, kadangi susitinkam su šeimomis. O šeima tai ir yra pagrindas mūsų visos Lietuvos. Jeigu tvirtos šeimos ir laimingos šeimos, tai ir laiminga Lietuva. Ir svarbu, kad kiekviena šeima nepamirštų to kūdikėlio Jėzaus, kurio šventę mes minime ir kartu prisimintai, kad mūsų visas gyvenimas turi būti sujungtas su to kūdikėliu Jėzumi. Nes tikrai jis ateina dėl mūsų į šią žemę. Kiekvieną pakelti lik dangaus. Apie laimingą Lietuvą ir susivienijusią valstybę taip pat kalbėjo šeimų šventės dalyvis Šiaulių miesto meras Artūras Visockas. Jeigu mums pavyktų šiek tiek pagerinti šeimos sveikatą, tai mes automatiškai pagerintumėm ir valstybės sveikatą. Šita šventė yra labai labai reikšminga, labai smagu, kad vyskupai atsiliepė į ją, suvažiuoja į Šiaulius. Aš esu gyvybės duona, tai pavadinta šių metų šeimų šventė, tad vyskupas ne kartą savo kalboje ragino prisiminti Kristų, kuris yra mūsų gyvybės duona maitinanti visus. Pakilumu, šypsena ir šeimos vertybėmis tikrai pamaitinti visi susirinkę, kurie negailėjo pagirų šventės organizatoriams ir giedojusiam Vilniaus šventų jonų bažnyčios gospel chorui. Pirmiausia, pabuvimas kartu, pakilėtas pabuvimas kartu ir kažkokia gal perdavimas ir vaikams tos šeimos vertybių, išsaugojimas, puoselėjimas. Sukelia tokius jausmus, kad šeima tai tokia visuomenės ląstelė, kurią labai reikia vertinti, saugoti ir palaikyti tą dvasę. Nuolat, o ypač dalyvaujant tokiuose šventėse. Ar tau patiko, ar gerai jūs? Jo, gerai. Ir gražiai choras dainavo Gėdoje. Labai. Jaučiasi jau tas pakilėjimas? Jaučiasi, žinoma, gražios mišos, iškilmingos. Tai va, dalyvis dalyvavo, kol irgi iki galo ir užmigo. Aktyviai dainavo Gėdoje kartu su choru. Gražus labai va choras, gražiai Gėdoje. Žmonės tikino, kad po šventės užplūsta noras būti geresniems, atviresniems ir nuoširdesniems. Tad tai tik įrodo šeimų šventės svarbą ir naudą, kuriant gražesnį rytojų. Po to išeini ir visai kitoks būni kurį laiką ir norėtus, kad nesugriūtų ta aura, bet aišku, kasdienybė trupučiuką vėl apneša dulkiam, bet tai labai gražus laikas. Šeimų šventė tapo gražia tradicija daugeliu Lietuvos šeimų. Visus sušildo Šiaulių vyskupo dėmesys ir betarpiškas bendravimas su visais šventės dalyviais. Šiemet bene vienu laukiamiausių Šiaulių vyskupijos šeimų šventės dalyviu tapo filipinietis kunigas tėvas Leo iš Jungtinių Amerikos valstijų, kuris šventės metu patiekalus gamino 30 asmenų, 20 jų išrinkti tiesiog vietoje loterijos būdu. Šiaulių vyskupas labai džiaugiasi, kad šeimų šventė sudomino išskirtinę asmenybę profesionalų virtuvės šefo kuniga Leo. Iš tiesų tai pirmą kartą atvyksta filipinietis kunigas Leo į mūsų kraštą, į mūsų Lietuvą. Jis trumpai buvo Vilniuje, šiek tiek parodė savo išmintį, šiek tiek Telšių vyskupijoje, bet labai trumpai ir nedideliai žmonių grupiai, o čia mūsų šeimų šventėje jisai pirmą kartą. Ir manau, kad tikrai bus visiems labai įdomu. Nors kunigas ir yra profesionalus virtuvės šefas, pagrindu prie pietų stalo jis laiko ne patiekalus, bet šeimos santykius. Gamindamas pietus, jis pasakojo, kaip maistas suartina šeimą ir kodėl bendravimas yra toks svarbus. Jo troškimas yra, kad suvienyti šeimas ta prasme, kad prie stalo žmonės nesusipyktų, bet susivienytų, kad vakarienė visuomet sujungtų šeimą, kad šeima pasijustų tikrai tokia laiminga prie mūsų kiekvieno vakarienės stalo, o kartu, manau, kad jisai pasakos apie dvasinį maistą, kurį
mums duoda išganytojas. Kunigas dažnai keliauja po visą pasaulį, akcentuodamas ne tai, kas dedama ant stalo, bet tai, kas susirenka aplink jį.